Pusryčiau, nenuobodžiai. Sveiki, žiūrovai, gaudykit dar vieną topą iš Laisvės TV. Šį kartą mes apie šnekas į lankas. Ir niekas nešneka daugiau nei mūsų mylimas, aukštas ir gražus prezidentas Gitanas Nausėda. Šneka jis, kad tikrai nuosekliai skaitė Stambulo konvenciją ir dėl to net kilo noras sušaukti Lukašenkiško kvapelio asamblėją. Ta proga prisiminkime, kur prezidentas per savo kadenciją užlėkė, paslydo ar paprasčiausiai nusišnekėjo. Važiuojam. 10 vietoje buitinis prisikalbėjimas. Visi žinote, kad prieš tapdamas prezidentu Nausėda gyveno Pavilnių regioninėme parke. Pats suprato, kad nelabai gerai daro, bet nu ką jau. Namo netiduosi. Todėl jau pirmoje spaudos konferencijoje po sėkmingų rinkimų Gitanas Nausėda kaip sąžiningas žmogus pažadėjo, kad daugiau taip nedarys. Norint užtikrinti bent minimalų saugumą, reikia labai didelių investicijų skirtų šitai gyvenamai vietai. Garantuoti bent didžiąją dalimi panašaus saugumo, kokį galima garantuoti Turniškėse, yra tiesiog neįmanoma. Antra priežastis yra ta, kad ta aplinka tikrai yra labai jautri, ten ją labai mėgsta vilniečiai ir miesto svečiai, kurie mėgsta tenai vaikščioti. Pripažįstu, kad esu pasirengęs keltis į Turniškes štai dėl šitų priežasčių. Tai kur tos prezidentinės įkurtuvės? Pražiūpsuojamės, čia gal čia nebuvo dar? Ko dabar nebuvo? Remontas nesibaigė. Sakė, kad prezidentas gi persikels, kai tik tai Turniškėse padarys remontą. Nu tai jau remontuoja vat pusantrų metų. Kažkaip nelabai gal gali taip ilgai remontuoti. Nebent Gitanas taip ilgai, kaip jo pirmtakė prieš tai jausi pareigas, įkyriai ieško geresnio laminato su nuolaida. Nes per tiek laiko Paksienė net kolonų prisistatė Turniškėse. Ta prasme, per pusantrus metus trūkantį remontą gali ir regioninį parką savo tualetę pasidaryti. Ne Pavilnių, net kaip minimum kokio Serengečio, kad žmonos nereikėtų ieškoti tarp lianų. Gerai, suprantama, naujose namuose reikia paaukštinti visas lubas ir staktas, kad tiltų mūsų šalies vadovas. Tas suprantama. Bet galiausiai prezidentas suprato kitą, kad visur gerai, bet Pavilnio parko namuose geriausia. Gitanai, jeigu persigalvosit, laukiam kvietimo į kurtuves. O 9 vietoje, kad jau prakalbam apie žmoną, šeimyninis nusišnekėjimas. Paprastai vyrai turi gana selektyvę atmintį. Pamiršta visokius nereikšmingus įvykius, tokius kaip sužadėtuvės, vestuvės, kitokios šeimyninės sukaktuvės ir visos tos smulkmenos. Bet čia paprasti vyrai. Prezidentas buvo vyras ir savo sužadėtuvių ne tik nepamiršta, bet net prisimena jų daugiau negu buvo. Vienas Baltijos kelyje. Automobilėje sėdėjo mano būsimoji žmona Diana. Su ja mes apsikeitėme žiedais ir susikabinome rankomis ir štai laikomės 30 metų. A kitas ant sofos? Negalėčiau pasakyti, kad buvau labai romantiškas. Nevelnio, aš ten nebuvau romantiškas, nes tai buvo jos salono, ant jos salono sofos. Aš tiesiog pasakiau, ar nori su manim vargti visą gyvenimą. Įprastom žmonoms kažkodėl tokie atminties šuoliai nelabai patinka. Užmiršęs tikrą sužadėtuvių vietą, turbūt, kad prisidirbtum nevaikiškai, bet pas mus prezidentui galima viskas. Žinant jo požiūrį į tai, kad visi šalyje yra lygus, gal jis iš tikrųjų dienai piršosi du kartus. Vieną kartą dėl jos, kitą kartą dėl savęs, kad lygiai būtų. Toliau 8 vieta ir čia turime prezidento santykius su mažais berniukais. Nepagalvokit, ne kaip nors kunigiškai čia grinai prezidentiškai. Tie berniukai mūsų mylimą prezidentą tiesiog persekioja ir visko klausinėja, visada ir visur. Prieš keletą dienų sutikau kokių 90 metų berniuką, kuris manęs be užuolankų paklausė. Prezidente, ar mes pasveiksime? Kai kurie susitikimai, kaip ši su 11-mečiu berniuku, šalies vadovo prijuokina. Nu va šitą aš tikrai tau negaliu atsakyti. O jeigu neklausinėja, berniukai tiesiog stovi šalia ir tyli per lietų. Gyvas priekaištas. Nebaisus mums tas lietus, kai širdy geras jausmas. Nusėdo nuo Nausėdos lietaus lašai ant atomo peties. Ašaras dar ilgai riedės.
tris metus iš eilės. Nebaisus mums tas lietus, nes jeigu peršalsim ir susirgsim, tai būtinai pasveiksim. Bet šiaip geriau gal nesirgt. O žinot, kodėl prezidento dukros liūdi? Nes prezidentas norėjo berniuko. Jokauju, iš tikrųjų jam tikrai neliūdna, nes prezidentas randa laiko ir į Pietų Koreją nuskrist, ir kalėdas kartu atšvęs. Prieš kalėdas Nausėda kreipėsi į Lietuvos žmonės, paprašė visų per šventes likti namuose, nekeliauti pas artimuosius, neplatinti viruso, tiesiog už širdies griebintis rūpestis savo šalies piliečiais. Tačiau šiemet prašau jūsų, susilaikykite nuo šventinių susibūrimų. Paprašykite vaikų ir anūkų šį kartą jūsų neplankyti. O paskui jis grįžo namo ir kad nesijaustų per šventės vienišas, apkabino iš Vokietijos grįžusią dukrytę Gedailę. Man atrodo, pačiam prezidentui turėtų būti šiek tiek Gedailė už tokį poelgį. Bet čia jie runda, yra ir nemalonesnių situacijų. Pavyzdžiui, šešta vieta, kai prabūdės kerštingumas, priverčia sulaužyti iš Seimo tribūnos ištartų žodžius. Kviečiu mūsų ateities bendrautoriais tapti kiekvieną Lietuvos žmogų. Prezidentūra yra atvira jums ir jūsų idėjoms. Prezidentūra bus atvira visiems. Išskyrus tuos, kurie negražiai kalba apie prezidentą. Tokius bjaurybės, kaip Valatka, Bruveris ir Miliūtė. Lojant prezidento beleka ir dar nori savo mišlinais batais prezidentūrą apteršti. Ogi prezidentas ir prezidentūra tas pats. Nėr čia kitaip, kad prezidentūra institucija, prezidento aukšti ir gražus asmeniniai įsižeidimai nesusiję dalykai. Ir jeigu Valatka su Bruveriu nepatiko, tai gerai. Bet Rita, Ritagi šuniuką turi. Mešką atsivežtų. Grįkiu iš karto smagiau. Nebent jis irgi kaip prezidentas gal pykti laiko, kad vieną šuniuką rodo per televizorių, o kito jau nebe. Čia kalbėjome apie renginių moderavimą. Renginių, kurie vyksta prezidentūroje. Prezidentūra yra tų renginių šeimininkas. Tai, na, turbūt jūs irgi nustebtumėte, jeigu aš gerbiamas Edmundai pasakyčiau, kad pas jūsų gimtadienį turi ateiti štai šitas, šitas ir šitas žmogus. Sakytumėte, palaukite, bet aš galbūt kitokius žmonės arba svečius įsivaizduočiau. Prezidentūros renginiai yra asmeniniai Nausėdos, baliai ir vakarėliai. Kas kam neaišku. Elito vakarėliuose tie, kurie koliojasi kaip polchoznikai, nepageidaujami. Čia turi rinktis kultūringi žmonės. Pavyzdžiui, kultūros žmonės, kurie mūsų prezidentinėme tope užima penktą vietą. Aš labai norėčiau, kad keistųsi šiek tiek mūsų tradicijos ir kad vakaro renginiai būtų atviri mūsų šviesuoliams, mūsų kultūrininkams. Daugybė Lietuvos žmonių, kurie yra nusipelnę Lietuvai, kurie visiškai gali būti ne politikoje. O paskui neįleistum tų kultūros žmonių jų pačių apdovanojimą. Atsimenat už durų paliktą nacionalinės premijos laureatę aktorę Viktoriją Kuodytę. Tai gerai, kad tie kultūros žmonės tokie kultūringi ir atlaidūs. Aktorė patikino, kad žala atlyginta. Atsiprašėme labai, beje, nuoširdžiai ir mielai pasikalbėjome. Ar tiesa, kad... Jisai beje pasakė, kad turbūt neatleistų mano vietoj. Nu, čia turbūt po tokios gėdos reiktų prasmėgs kražiai žemę ir net ten sutik berniuką. Ketvirta vieta. Prezidentas taip ir padarė. Prasmego. Tikriausiai matė tokius skelbimus socialiniuose tinkluose per pirmąją COVID-o bangą. Kaip prezidentas paliko viską tiesiog. Tvarkyt vyriausybei. Būsiu aktyviai veikiantis prezidentas ir atsakingai išnaudosiu visas konstitucijos man suteikiamas galias ir tautos palaikymą. Kitaip tariant, prezidentas pasinaudojo savo jam konstitucijos suteikta galia nieko neveikti. Užtat atsigrėbė Gitanas Nausėda dabar. Jokia Šimonytė nebaisi. Nebaisi tie, kad jos ministro kabinetą tvirtino taip ilgai, kad buvo galima pagalvoti, kad gal ir Turniškės remontas pasibaigs. O dabar va, prezidentas nebijo paskelbti ir savo vakcinų plano. Iki Mindauginių arba Žalgirinių, kas nėra Žalgirio klubo įkūrimo metinės ar Jankūno gimtadienis, čia Žalgirio mūšio dienos data Liepos 15 diena. Iki tada turi būti paskiepyti 70% Lietuvos gyventojų. Jeigu kol kas tik pirma doze paskiepyta kiek daugiau nei 250 tūkstančių žmonių, kas yra daugmaž 8-9% gyventojų, tai liko dar 61% tautiečių. Skaičiai gal nelabai realistiški čia, bet bent jau prezidentas atsirado. Geriau aišku atsirastų daugiau vakcinų, bet ir už tai ačiū. Vat ko mažiausiai tikėjomės iš prezidento buvusio banko ekonomisto, tai mūsų kito užlikimo. Numeris 3. Prezidentas gyrėsi, kad jo rinkimų finansavimas yra skaidriausias per amžinuosius. Manau, kad mums tikrai labai neblogai pavyko suderinti pajamas ir išlaidas ir ypatingai su tomis ribotomis palyginti su kitais mano konkurentais pajamomis. Mes tikrai padarėme daug.
Bet kad ten būtų kažkokių dalykų, kurie keltų abejonę arba klausimų, tikrai galiu patikinti, kad mano komanda dirba labai atsakingai ir tiesiog stengiasi, kiek galima efektyviau ir taupiau naudoti tuos pinigus, kuriuos mes turėjome. Bet mūsų žurnalistinių tyrimų komanda išsiaiškino, kad tie skaidrūs skaičiukai turėtų būti, gal ne visai tokie. Gitano Nausėdos prezidento rinkimų kampanija vyko pernai, bet jos finansai net ir dabar kelia rimtų abejonių. Mūsų tyrimas rodo, kad Nausėda gavo verslo paramos, kuri nėra deklaruota ligi šiol. Užtat kiti komunikacijos specialistai paskaičiavo, kad tokios paslaugos galėtų kainuoti apie 100 000 eurų. Matė, ten vat vienų užsakovų suma skiriasi 10 kartų nuo realios pavyzdžiui. Sveikinam Seb banką. Ekonomistas, kuris skaičiuoja su tokia didelė paklaida, jums gal nelabai naudą. Galėtume pagalvoti, kad taip prisidirbančiam prezidentui nieko nėra švento, bet čia netiesa. Kai kurie iš mūsų jam šventesni už kitus. Ir antrą vietą mūsų topė užima jo pažadas būti visiems vienodai vienodų. Nėra ir negali būti 2, 3 ar 5 Lietuvų. Ji yra viena mūsų visų. Todėl savo pareigą suprantu kaip įsipareigojimą ir įpareigojimą ryštingai ginti ir atstovauti visų piliečių interesus. Nausėda pagalvojo, kad būtų visai naudinga užsitikrinti kunigų paramą. Jie tai tikrai turi naudingų pažinčių. Ten. Aišku, iš aukštybių anksčiau dar Dagi pažinojo, kuris yra šventesnis už patį dievą ir kuris galėjo balsuoti prieš rinkimų kartelės nužeminimą. Būna kartais su kunigais reikalų. Todėl ir stojo drąsiai gint kunigą Toletą prezidentas nuo šventos inkvizicijos, viešos inkvizicijos. Vėlgi, visi panašumai su meilė berniukams ir katalikų bažnyčiai yra tik sutapimas ir nieko daugiau. Ir vienintis prezidentas paskaitė Stambulo konvenciją. Ten išskaitė, kad čia ir žodžio laisvė pribos, ir švietimą reiks keisti. Dėja, už tai teko žmonės sukiršinti. Tikriausiai tam, kad vėl turėtų ką vieni. Ir čia tik pusė Lietuvos taip mano, kad jis prisidirbo, kita galvoja, kad visai normaliai sudirbo. Šiaip pasiūlymas prezidentui. Tegul užeina dažniau į Facebook, užsiknis visus nuo visų gint, turės ką veikti. Bet tada negali būti visiems vienodai teisingas, visų palaikinti vienodai. Ar gali? Gal. Gali? Ir pagaliau didžiausias prezidentūros prisidirbimas. Ministro Narkevičiaus paskyrimas ir užsiknisimas bandant jį išpirdolinti iš posto. Paskyrė, tai kaip žiauriai skaidrų, žiauriai gabų žmogų. Dėl Narkevičiaus, tai žinote, na, ko gero, tai ir yra tas atvejis, kuomet politikas pademonstruoja savo gebėjimą ir svarbiausia savo valią dirbti tiek toje pozicijoje, kurioje buvo nominuotas iš pradžių, tiek ir toje pozicijoje, kurioje buvo nominuotas po to, kai prezidentas išreiškė norą, kad ministerijos būtų perskirstytos šiek tiek kitokių principų. Gabus jis pasirodė asfaltuojant. Galėtų tapti ir partnerystės įteisinimo veidu. Kadangi taip tvirtai įkrito į Skvernelio glėbį, kad ir aukščiausias, tai yra prezidentas, niekaip negalėjo įsikišti. Tai yra pirmiausia premjero sprendimas prisimti visą politinę atsakomybę už šito ministro veiklą. Premjeras dabar neša susisiekimo ministrą ant savo rankų per upę, kurioje yra daug politinių nuotekų. Nausėdai beliko tik patemt lūpą, užsidaryti savo prezidentūroj ir su tuo blogiuku Narkevičiumi nebesikalbėti. Vienintelė dalis, kurios nesuprantu, tai jeigu taip gerai tam Narkevičiui sekas asfaltuoti ir statyti, kodėl jo nenustamdė pagaliau pabaigto remonto Turniškėse? Tiek daug klausimų ir tiek mažai atsakymų. Štai ir visas mūsų topas. Ne todėl, kad nebeliko prisidirbimų, bet todėl, kad laiko nebėra. Sėkmės jums darbuose, neprisidirbkite.